Labadiena. Kaip žinia, šie metai Lietuvoje yra paskelbti Gaono ir žydų istorijos metais. Įvyko daugybė renginių, išleista leidinių, kurie gerokai papildė mūsų supratimo, žinojimą. Šiais metais ir Adomo Mickevičiaus biblioteka švenčia savo vardo 70-metį. Tai tarsi natūraliai chronologiškai susiję Adomo Mickevičiaus asmenybę su žydų istorijos peripetijom, su žydų kultūra, su žydų literatūra, galbūt jo santykiais su žydų bendruomenė. Pasvarstyti šiais klausimais pakvietėme Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešosios bibliotekos darbuotoją istoriką Eduardą Budrį. Eduardai, yra netgi teorijų, kad Adomas Mickevičius yra pusiau žydas. Taip pat žinoma apie tai, kad skaitytojas, skaitantis jidiš, hebrajų kalbomis, turėjo progos susipažinti jo su jo didžiaisiais kūriniais, kaip ponu Tadu. Mes turime nuotraukų šių leidinių. Žinom, kad Izraelio nacionalinėje bibliotekoje yra bent apie 20 leidinių hebrajų ir jidiš kalba, kur publikuojama Mickevičiaus kūryba ir nagrinėjamas jo literatūrinis palikimas. Žinia, kad Varšuvos nacionalinėje bibliotekoje, kitose bibliotekose yra nemaža sukaupta tokių pavyzdžių. Kaip nusakytumėt tokį bendrą santykį, kuris gan platus tarp Adomo Mickevičiaus ir žydų literatūros, istorijos, kultūros, jo ryšių santykių su bendruomenė, ir galbūt paliesime ir šitą jo kilmės klausimą, kuris kai kam labai egzotiškas. Labadiena. Na, iš tikrųjų, Adomas Mickevičius visomis savo prasmėmis yra tautų poetas. Savo asmenybę jisai vienyje ir lenkus, ir lietuvius, ir baltarusius, ir taip pat ir žydus. Dėl jo kilmės tai be abejo galėsime pasikalbėti, bet daug įdomiau yra ne tai, iš kur žmogus yra kilęs, bet jo pažiūros, jo pasaulėvaizdis. Ir reikia pripažinti, kad žydai, judaizmas ir ypač kabalos filosofija tikrai vaidino pakankamai svarbų vaidmenį Adomo Mickevičiaus gyvenime. Aišku, jisai ir gimęs Naugarduke, arba šalia Naugarduko pasaulyje, kuris niekada nebuvo toli nuo žydų. Vis dėlto net ir į Vilnių jisai važiavo žydo pirklio iš Myro Jenkelio vardą, kurį jis vėliau naudojo savo didžiajame kūrinyje Ponas Tadas vežimu. Tarp studentų jo studijų metais Vilniaus universitete atrastume ir keliose žydų pavardes. Taip pat be abejo, jau studijų metais jisai šiek tiek studijavo ir hebrajų kalbą su garsio Vilniaus orientalisto Šimono Žutkovskio. Taip pat tai buvo pasaulis ką tik po padalijimų. Abi tautų respublika savo gyvavimo pabaigoje, 4 metų Seime, ėmėsi reformuotis. Ir tarp tų reformų be abejo buvo ir žydų klausimas. Kosciuškos sukilimo metais buvo bandymų ir žydų integruoti į kariuomenę, naikinti jų atskirumą. Be abejo, pilietiškos bendruomenės, tokios kaip Filomato, kuriems priklausė Adomas Mickevičius, irgi kartais svarstė žydų klausimą. Tiesa, jaunystėje Adomas Mickevičius laikėsi gal truputėlį nuošaliau nuo šio klausimo, netgi gal sąmoningai nuošaliau. Pavyzdžiui, per vieną literatūros recenziją jisai gavo su savo draugo kūrinį, kuriame jisai poetiškai aprašo apie tai, kaip žydai palaikė rusus per Napoleono invaziją
Ir kaip žydai žudė sušalusius prancūzų kareivius, Mickevičius, rašydamas recenziją, labai labai sąmoningai vengė bet kokio klausimo susijusio su poemos turiniu, bet visą laiką ją analizuoja grinai literatūriškai, formalistiškai, tuo pačiu nei parodydamas, kad jis kažkaip reaguoja į turinį, nei ką. Kiek kitaip pasikeičia Mickevičiaus santykis su žydų pasauliu jo emigracijos metais. Po Filomato bylos jisai dėja buvo ištremtas į Rusiją ir tenais jisai įeina į labiau mistišką ratą, tai yra San Marteno šalininkus, kabalistus. Tie, kurie vėliau bus įamžinti ir Vilniuje trečioje dalyje, kaip magai, kabalos šalininkai, šnekantieji su dvasiomis. Tenais jam po truputėlį kyla vanenronizmo idėjos, pakankamai smarkiai įkvėptos to pačiu ir kabalos. Tai yra, kad dievo valią galima paveikti. Tai yra vadinamoji tikun idėja. Tai yra, kad su Dievu galima derėtis ir būti kaip teurgu. Tai yra pastatyti jį į tokią padėtį, kad derybos būtų įmanomos. Panašiai kaip, pavyzdžiui, Abraomas derėjosi su Dievu, kiek teisingų vyrų galėtų būti, kad miestas išliktų. Arba kaip Mozė derėjosi su Dievu, kad Mozė nesunaikintų pažadėjusios tautos. Kad nesunaikintų išrinktosios tautos ir nesukurtų naujosios po to, kada jie pradėjo garbinti auksinį veršį. Čia be abejo jo didysis mokytojas buvo Juliusefas Oleškevičius, žymus dailininkas ir lyderis martinistų Sankt Peterburge. Vis dėlto datuoju laikotarpiu, bent jau rašydamas Vilnius, jisai naudoja tokią šiek tiek maišyta simbolika, truputėlį masonerijos, truputėlį San Marteno, truputėlį kabalos, didžioji improvizacija, be abejo, kai kurių istorikų yra vertinama kaip jobiška malda. Tai yra kaip malda nenusižeminus, bet malda kaip provokacija Dievui. Ir taip pat čia iškyla ir garsusis kunigo Petro regėjimas, kuriame yra išpranašautas išvaduotojas. Tas išvaduotojas, kuris bus kilęs iš užsienietės motinos, kuris bus su didvyrio krauju venose ir kurio vardas bus 44. Tikrai yra daug iečių literologų ir istorikų sulaužyta sprendžiant, kas yra 44 ir ką tai simbolizuoja. Aišku, viena populiaresnių hipotezių yra, kad tai hebrajiškais skaičiais užrašytas jo paties vardas. Tai yra D ir M, kaip Adomas, ir kad tas lenkas išvaduotojas turėtų būti jisai pats. Aišku, kiti žino tą faktą, kad hebrajiškai Adomas skaičius turėtų užsirašyti kaip 45, o ne 44. Kita teorija be abejo, kad tai yra iš San Marteno ateinančios filosofijos skaičiai, kad 40 yra šventas atsinaujinimo skaičius. 40 dienų Jėzus praleido dykumoje. 40 metų žydai klajojo po dykumą. O 4 šiuo atveju yra Dievo ir žmogaus vienybės skaičius. Kadangi štai yra šventoji trejybė ir štai yra žmogus, visi kartu yra 4. Dar kiti galvojo, kad tai galbūt šifruojasi kaip kraujas. Kraujas, kuris turės būti pralietas po to, kad Lenkija atsigautų. Bet kokiu atveju. Iš Rusijos Mickevičius atsiduria savo klajonių metais per Vokietiją, per Italiją, per Lenkiją, atsiduria Drezdene, kur rašė savo Vilnius, ir tada atsiduria Paryžiuje. Paryžiuje tuo tarpu žlugus sukilimui 31 metų tiesiog verda politinis gyvenimas didžiojoje emigracijoje.
Ir vienas iš svarbiausių klausimų, čia yra žydų klausimas. Kaip turėtų atrodyti žydai naujojo atkartojo Lenkijoje? Kodėl sukilimas nepavyko? Kodėl sukilimui nepavyko taip gerai įtraukti kitų visuomenės sluoksnių, kaip buvo galima tikėtis? Migracijos susiformuoja dvi didžiosios mokyklos. Ką būtų galima daryti su žydais naujojoje Lenkijoje? Pirmoji, taip, vadinkime, gal dešinioji, kadangi jinai pakankamai smarkiai įkvėpta buvusio Napoleono generolo, o vėliau svarbaus visuomenės veikėjo, caro adjutantų, Seimo maršalkos, tai yra Vincento Krasinskio, kuris be abejo tėvas, žymaus Mickevičiaus draugo priešo, Zigmunto Krasinskio, sakau, draugo priešo, kadangi kaip poetai jie iš tikrųjų vienas kito pakankamai smarkiai žavėjosi, ypatingai jie susipažino kelionėse po Vokietiją. Mickevičiaus trimties metais, Krasinskis, aišku, buvo žymiai jaunesnis, tikrai žavėjosi vienas kito poeziją, bet politiškai buvo priešingybės. Tai yra, mintis buvo, kad žydai yra savotiška penktoji kolona, kurią derėtų kokiais nors būdais izoliuoti. Vincentas Krasinskis buvo net iškėlęs carui peticiją, kad galbūt įmanoma žydus ištremti į Kaukazą ar kur nors kitur. Kadangi net ir apsikrikščiai, jie vis tiek turėtų priešus interesus Lenkijai. Antroji mokykla, tai sakykime tokia liberalioji mokykla, kuri ėmė pavyzdį iš Prancūzijos, iš kitų vakarų valstybių tuo metu, kurie irgi sprendė tą klausimą, tai buvo paties emigracijos formalaus, neformalaus lyderio Adamo Ježio Čerškarinskio ir, aišku, Mickevičiaus mokymtojo Joachimo Levelio idėja, kad jeigu panaikinti visuomenės barjerus ir paskatinti asimiliaciją, būtų įmanoma žydus asimiliuoti į vieną tautą su lenkais, tarsi panaikintus jų bet kokį išskirtinumą. Tai yra, jie galėtų tapti, terminas kaip tik tuo metu atsiradęs, Mozės tikėjimo lenkais. Mickevičius stoja prieš abidvi šitas mokyklas pakankamai rimta polemika. Jo nuomone nėra nieko baisesnio, negu kad žydas, kuris asimiliuojasi prarasdamas savo žydiškumą. Tada palaipsniui ima rastis jo paties hipotezės, kaip būtų galima padaryti taip, kad žydas liktų žydų tuo pačiu metu būdamas ir lenkų. Na, čia jisai polemizuoja pakankamai smarkiai, kartais su humoru, tai daugiausia polemizuoja su Janu Činskiu, kuriam jis paskyrės eilėraštuką, kuriame jis švadina į pusę. Janas Činskis yra pakankamai herojiškai pasirodęs sukilime, skirtingai negu Mickevičius, kuris sukilime taip ir nedalyvauja. Didelis žydų emancipacijos šalininkas. Ir vėliau jau po Mickevičiaus mirties taip pat ir apsikrikšties, bet tuo metu dar ne. Išvadinęs į pusiau lenkų, pusiau žydų, bet pilnai banditų, kadangi negali būti pusiau tuo, turi būti grinai tuo ir grinai tuo, tuo pačiu metu būdamas ir kitu. Savotiška dualistinė. Taigi, jisai rašo savo politinį šedefrą, tai yra Lenkų tautos ir Lenkų piligrimystės knygas, kurios turėjo tapti kaip naujojo testamento Lenkijos emigracijai, parodyti jos buvimo prasme ir jos politinės gairės. Čia jisai yra be kita ko smarkiai smerkia sumaterilėjimą žydų. Jisai išskiria dviejų rūšių Izraelį. Tai yra ta Izraelio, kuris buvo, giliai dvasingas, ir ta Izraelio, kuris yra. Tai yra tie, kurie atitolė nuo savo žydiškumo ir palikė į materializmą. Čia jis minėm savo pakankamai garsią parabolę apie apsauginį prie karčiamos.
prie žmogaus, kuris buvo prie karčiamos, prie jo banditas. Ir jisai sako, nagi, einame mes į tą karčiamą, tenais gyvena turtingi žydai. Mes juos sumušime ir jo pinigus pasiimsime. O žmogus nenorėjo tokios nedarybės leisti. Jisai kovėsi su to bandito ir jį nuvijo, pats būdamas sužeistas. Sužeistas karčiamos gynėjas norėjo nueiti į tą pačią karčiamą, bet žydai viduje buvę jo neįleido, dėl to, kad jie negalėjo niekaip suprasti, kaip jisai nereikalautų atlyginimo už savo darbą. Tuo pačiu metu jisai iškelia ir tai, kad tikrasis Izraelis yra tas Izraelis, kuris visada yra judinamas iš dvasios. Iš dvasios, tai yra, jeigu žydai sugrįžtų prie savo dvasingų šaknų, jiems tas materializmas būtų nebeaktualus. Ir šiuo atveju jie būtų tobulesni lenkai negu kad patys lenkai. Kaip tie tobulesni lenkai negu patys lenkai galėtų atrodyti? Mickevičius akivaizdžiai parodo savo didžiausiame kūrinyje. Tai yra ponia Tadė. Ponia Tadė, kuris viena iš pagrindinių veikėjų, bent jau pozityviausia tikrai veikėja, padaro žydų. Tai yra be abejo muzikantas ir karčiamos laikytojas Jenkelis. Jisai iš savo kelionių pirmasis į Naugardukovo kraštą atneša Dambrovskio mazurką. Jisai tarnauja kaip šnipas Napoleono kariuomenėje, pranešinėdamas kunigui Robakui apie artėjantį karą Napoleono su Rusija. Kuomet vietinė bajorija, paskendusi savose reikalose, nori įtraukti juos ir rusus, Jenkelis juos protina, aiškinamas, kad negalima to daryti. Jenkelis yra savotiškas atėjimas į pasaulį, kuris šiaip jau ponio tapė vaizduotas labai realistiškai. Tai yra, nėra taip, kad ponio tapė žydai būtų apskritai idealizuoti. Oi ne, jame atrasime daugybę tokių, nu, ne daugybę, bet kaip keletą tokių scenų, kur, pavyzdžiui, pavargęs veteranas tik tai giliai ir atidžiai apsižvalgęs, ar kartais nėra aplinkui kur nors kokio kario, kokio policininko ar kokio žydo, paslapčiai jisai prisipažįsta, kad taip, aš buvau legionierius su Dambrovskiu. Ar taip pat yra tokių liaudiškų antisemitizmo apraiškų, kaip pavyzdžiui, ir štai Zosė sukliko taip gailiai, lyg būtų žydo adata įdurta, arba kad vat, ponas buvo labai dosnus, priimdavo bet kokį svečią, nežiūrėdamas jo nei kilmės, jo nei iš kur atėjęs, nei jo tikybos, nieko, ir kad jisai mylėjo kiekvieną svečią, kaip žydas myli pinigą. Bet vis dėlto, Jenkelis buvo vaizduotas kaip tas, kuris kaip turėtų būti savo idealas. Tuo pačiu metu jis yra ir tikras žydas. Tai yra užsiema tipiškai žydiška profesija. Laiko karčiama. Šiuo atveju laiko tik karčiamas. Jis taip pat yra rabino pavaduotojas. Jis yra muzikantas. Ir būtent jo koncertas pono Tado gale apima visą istoriją Lenkijos po truputėlį. Ir vaizduojamas kaip savotiškas idealas. Su žydų pasauliu Mickevičių ypatingai artimai suriša jo nelabai tikėta santuoka su Selena Šimanovska, kuri tiek iš tėvo, tiek iš motinos pusės yra kilusi iš Josefo Franko sektos išpažinėjų. Josefo Franko sektą apie 1760 metus buvo antitalmudinė žydų sektą, kuri tikėjo, kad Josefas Frankas yra naujasis mesijas, savotiškas atgimęs Mozė, taip pat ir Jokūbas. Ir sekė prieš dar 100 metų anksčiau atsiradusios Sabatajo Cvi mokymus.
Kadangi ši sekta buvo labai persiekiama Talmudą pripažįstančio žydų elito, na, tai iš esmės žydų daugumos, jisai nusprendė siekti saugumo, priimdamas katalikybę. Lygiai taip pat, kaip jisai savo gyvenimo ankstesnėje dalyje, kuomet jisai veikė Salonikose, buvo atsivertęs kurį laiką į islamą ir per jį mėgina reformuoti žydų tikėjimą. Taip, šiuo atveju jisai atsivertė į katalikybę masiškai, su visa savo sekta, tai yra daugiau negu 20 tūkstančių žydų vienu kartu atsivertė Kamenėse ir Lvove. Tai buvo tikrai didžiausias žydų atsivertimas abiejų tautų respublikos istorijoje ir net ir po to didžiausias, kadangi, pavyzdžiui, palyginus kongresinėje Lenkijoje, nepaisant visos diskriminacijos, žydų atsiversdavo po kelias šeimas per metus. Tai galime įsivaizduoti, koks didžiulis šokas buvo 40 000 atsivertimas vienu kartu. Tai va, jinai kilusi buvo iš šių frankistų. Ir jo santokas su Mickevičiumi buvo pakankamai keisto proceso rezultatas. Mickevičius buvo pakankamai tuo metu nusivylęs meilės, jo romanas žlugęs, jo mėginimai pirštis žymiai už save kilmingesnį ir turtingesnį nuotakai Henrietai Ankvič buvo palaidžius to, kad jisai buvo pakankamai beturtis poetas. Ir jisai su savo draugu bešnekėdamas jis prisiminė Maskvoje susipažinęs su motinam Selenos Marija Šimanovska, taip kitko garsia pianistė ir kompozitorė taip pat, ir prisiminė jos dukras, kaip joms ten sekas ir panašiai, ir draugas savo laiškuose jai nupasakojo taip lyg Mickevičius jau tuoj būtų norėjęs ir su ja susituokti. Taigi Selena Šimanovska, kuri nuo paauglystės laikų buvo įsimylėjusi Mickevičių, metant savo sužadėtinį, susikrovė daiktus, atkeliavo pas Mickevičių, ant jos lenkščio stojo ir štai aš tuokimės. O Mickevičius, kadangi pas prisišnekėjo, na, štai ir susitikėm. Tai buvo pakankamai smarkiai nelaiminga santoka, bet vis dėlto atvėrė pakankamai jam daug kontaktų su plačiai įsikirėjusiais frankistais, kadangi jų atšakų buvo nemažai ir vakarų Europoje. Ir tos pačios Selenos pusės yra, buvo ištikėjusi už Prancūzijos žymaus politinio veikėjo, kuris Josefo Fauché, kuris paskui taps ir ministru, ir kuris vėliau Mickevičiui suorganizuos vietą Collège de France, kuris pradės dėstyti slavų literatūrą ir savo kursą tenais. Taigi, apskritai kalbant, Mickevičius tuo metu buvo gilioje krizėje. Tiek finansinėje krizėje, tiek ir moralinėje krizėje, kadangi jo idėjos buvo ganėtrai nepopuliarios, jis pats buvo smarkiai niekinamas emigracijos sluoksniuose, labiausiai dėl to, kad jisai neprisidėjo prie sukilimo, nepaisant to, kad turėjo galimybę tą padaryti. Jisai ilgą laiką delsė Romoje, tada keliavo į Poznanę ir iš esmės pralaukęs sukilimą tenai, jis taip ir neprisijungęs, paskui prisijungęs prie pabėgalių srauto. Ir taip pat jo paties išpranašautasis išvaduotojas kažkaip delsė pasirodyti. Žmogus 44. Delsė pasirodyti kurį laiką, kadangi kaip tik 41 metais to žmogus pasirodė. Tai buvo bajoras iš Lietuvos, nelabai pavykęs teisininkas Andžejus Stovianskis, kuris per Napoleono perlaidojimą suprato, kad jis yra reinkarnavusis Napoleonas ir būsimasis Lenkijos išganytojas. Domas Mickevičius susižavė Stovianskio mokymu ir jisai tampa vienu pirmojų jo mokinių.
Įdomi yra scena Selinos, tai yra Mickevičiaus žmonos išgydymo. Tai yra, jinai nėra visiškai patikima, kadangi apie ją duomenės ateina jau po Mickevičiaus mirties iš atsiminimų. Bet vis dėlto ji yra tokia. Selina po santokos su Mickevičiumi užsiugdė psichinę ligą, kuri karts nuo karto tapdavo labai smarkia, nuo karts nuo karto nuslūgdavo. Ir Andžejus Stovianskis ją neva pagydė, kaip pasakyta, lyg Mozė iškvietė jos į sielą. Ir Mickevičiui tas padarė didelį įspūdį, kadangi štai paties Dievo balsas, kalbantis per Stovianskį, sugeba išjudinti jo žmonos, tai yra žydės ir vienas Šimanosko sielą, kas, aišku, yra tikras ženklas, kadangi, kaip Mickevičius rašė, kad žydo sielą gali išjudinti tik tai Dievo balsas, o ne materialus dalykai. Tai va, jisai kaip tik tuo metu pradėjo dėstyti ir Paryžiaus universitete. Tai Collège de France savo kursam. Ir tame kurse jisai kuo toliau, tuo daugiau dėmesio skyrė žydų klausimui. Tai yra, formuojasi idėja, kad egzistuoja trys išrinktosios tautos. Tai yra Izraelio tauta, žydai, yra prancūzai ir yra lenkai. Ir visos trys išrinktosios tautos egzistuoja paraleliai ir yra valdomos tų pačių senųjų sielų, tai yra senųjų Izraelio sielų, kurios perina iš vienos tautos į kitą skirtingomis veiklomis. Na, kaip pavyzdžiui, Napoleonas. Prancūziška Izraelio siela yra ta, kurį veikia. Jisai ir pats atranda esantis tokia Izraelio siela, kuri prie Mozės buvo. Ir vat kaip Tovianskis yra naujasis Mozė, kuris išves emigraciją, taip štai Mickevičius tampa naujojo Aronu. Tai yra iškalbiuoju Mozės broliu. Kaip kad Mickevičiui čia kursuose priejo skelbti Tovianskio žodį. Ką jis pradėjo daryti paskutiniais metais ir dėl ko iš tikrųjų buvo išmestas nes universitetas. Nelabai tokių kalbų iš savo auditorijos mėgo. Taip. Tuo pačiu metu jisai pradeda nagrinėti ir Zigmoto Krasinskio Nedieviškąją komediją. Tai yra Mickevičiaus nuomonė vienas nuostabiausio lenkiškojo teatro pavyzdžių. Bet būtent jame yra tuo metu dar ganėtinai inovatyvi idėja, kad žydai yra fundamentaliai penktoji kolona, kuri apsikrikštija tam, kad sukeltų revoliuciją pasaulyje. Mickevičiui šios idėjos pasirodo esančios siubingai nepriimtinos ir jie pradeda literatūrinį ginčą su Krasinskiu einantį daugybę metų. Krasinskis taip pat ir buvo tas, kuris giliai pasmerkė jo santoką su Selina Šimanovska. Apskritai, emigracijoje po šios santokos kilo tie pirmieji gandai apie Mickevičiaus žydiškumą. Tai tokie anoniminiai pamfletai, kurie rašo, kad štai atsitiko stebuklas, kokio nebuvo nuo pasaulio pradžios. Tai yra Nemonas į Jordaną įtekėjo. Arba kad štai Mickevičius dabar tik tai apie Sioną te rašys ir kad vat, žydai paskutinius gerus dalykus iš Lenkijos ir taip viską prararusios atima. Tai štai. Taip pat Mickevičius išdėsto, kad tos senosios dvasios nulėmė, kad rašytojai sugeba kurti specifišką kūrybą, nepaisant jų tautybės. Pavyzdžiui, Julianas Klotško, vienalaikas poetas, kurios šiaip jau buvo žydiškos kilmės, bet jame buvo tikro lenko dvasia ir dėl to į poeziją, kurią jisai rašo, yra lenkiška ir jokia ne kitokia. O pavyzdžiui, Stanislavas Tremblinskis,
kitas poetas, jisai, nepaisant to, kad yra lenkas ir rašo lenkiškai, bet jo siela yra rusiška, dėl to jisai yra tikras rusas ir panašiai. Konfliktas su Tovijanskiu vystosi labai palengva. Mickevičius be abejo savo naujajam pranašui atleidžia jo troškimą naudoti savo sektą, be kita ko, ir žydų atvertimų į krikščionybę. Kadangi Tovijanskis tikėjosi, kad jeigu per jo mokymus žydai pradės atsivertinėti į tovijanskizmą, kuris buvo lyg ir katalikiška sekta, nors irgi labai smarkiai įkvėpta kabalizmo, tai oficiali bažnyčia jį pradės labiau toleruoti. Mickevičius iš pradžių su tuo taikstosi, bet kuomet atsiranda vis daugiau ir daugiau tokių atsivertėlių, kurie praranda tikėjimą. Čia didžiausias pavyzdys yra be abejo Gersonas Ramas. Taip. Gersonas Ramas, tai yra žydas atsiveręs į tovijanskio tikėjimą, tapęs jų savotišku ambasadoriumi prie Rothschildų, su kuriais buvo užmesti tuo metu kontaktai, prie popiežiaus taip pat. Tai jie staigiai supasaulėdavo ir tapdavo daugiau politiniais veikėjais negu dvasiniais veikėjais. Tai žodžiu, konfliktas su tovijanskio bręsta ir vis labiau ir labiau vystosi. Bet tuo pačiu ir vystosi jo ryšiai su žydų pasauliu. Štai pavyzdžiui, 45 metais jisai Paryžiaus sinagogoje dalyvauja apeigose ir paskui iškelia idėją, kad štai lenkų tautos misija yra tokia pati, kaip ir žydų tautos misija, kadangi tos tautos, kurios yra išrinktos, jos kenčia labiausiai, kadangi jos turi gyventi pagal kitą standartą. Ir vat, kaip žydai dabar apraudam šventyklos prarastosios, taip štai vat, ir mes apraudame Varšuvos netekimų, visų žudynių, kurios vyko sukilimo metu ir panašių dalykų. Po sukilimo su Tovijanskiu Mickevičius po truputėlį praranda visas viltis, jis iš esmės yra rašyti nustoja, kai staiga 48 metais prasidėjęs didysis tautų pavasaris, jam tas viltis gražina. Jisai iškeliavo į Italiją organizuoti tenais naujųjų legionų. Jisai išleidžia manifestą, kurio 15 punktų manifestas, kurio 10 punktas yra specialiai skirtas ir žydams. Tai yra vyresniajam broliui Izraeliui visokeriopą pagalbą, siekiant gerovės ir taip pat absoliučiai lygias teisės. Manifestas, kaip ir apskritai Mickevičiaus veikla per tautų pavasarį, vėlgi susilaukė didelės kritikos emigracijos sluoksniuose. Kadangi visų pirma, kodėl organizuoti legionus Italijoje, o ne, pavyzdžiui, prisijungti prie tos pačios Lenkijos sukilimo, kadangi per tautų pavasarį Poznanė buvo sukilusi. Lygiai taip pat tai buvo parodyta, kad buvo iškeltas klausimas, kurgi slypi Mickevičiaus lojalumas, kadangi štai jisai taip gerai pasisako apie žydus, į tuo tarpu Poznanės žydai labai smarkiai palaiko Prūsijos valdžią prieš Lenkijos sukilėlius. Ir vat nepaslaptis, kad būtent šiame kontekste išryškėjo ko gero pirmą kartą išdėsitas Mickevičiaus kilmės klausimas. Pradžiai privačiame laiške, kur tas pats Zigmantas Krasinskis ilgoje tiradoje apie Mickevičiaus žydiškumam taip pat paminė ir tai, kad ar žinojai, kad Mickevičiaus motina yra apsikrikštyjusi žydė. Tai vat tai paaiškintų, kodėl jisai taip, išduoda Lenkijos interesus, į pirmą vietą statydamas lygtai Izraelio interesus.
Vėliau, aišku, šitą hipotezę truputėlį vysis, galbūt pabaigę su Mickevičiaus biografija, apie tai pašnekėsime taip pat. Tautų pavasaris žlunga. Mickevičius didelėme skurde, apsigyvenęs Paryžiuje, dirba bibliotekininko arsenalo bibliotekoje. Ir jo paskutinis gyvenimo periodas tikrai labiausiai susijęs su žydų klausimu. Prasidėjęs Krymo karas privedė prie Lenkų dalinių formavimuose Konstantinopolyje, kad jie padėtų Osmanų imperijai kovoti prieš Rusiją. Deja, bet drauge su dalinių formavimuose prasidėjo ir konfliktai. Emigracijos neformalus lyderis Čartoriskis nusprendė, kad Mickevičiaus, kaip tokio žymaus poeto, autoritetas galėtų padėti nuslopinti konfliktus ir įvesti didesnį vienybą. Ir jisai pasiunčia Mickevičių į slaptą misiją. Nu, oficialiai jisai keliavo tenais tirti pietų slavų papročių, bet iš tikrųjų į slaptą misiją užtikrinti, kad legionai nesipyktų tarpusavyje, būtų santaika ir gerovė, ir kad visi kartu kovotų prieš Rusiją. Taip Mickevičius atsidūrė 55 metais Konstantinopolyje, pirmojo Lenkijos legiono stovykloje, na, jinai buvo Burge, vadovavimas į islamą atsivertusio Lenkų generolo, na, jis vadinasi tuo metu Sadyk Paša, bet iš tikrųjų tai yra Michailas Šaikovskis, legionas imtinais, jisai keliauja su savo draugu Henriku Žavskiu, savo asmeniniu sekretoriu atsivertusio į krikščionybę. Visliau, ne jis atsivertęs, bet jo šeima buvo atsivertusi žydiškos kilmės asmeniniu sekretoriumi Armandu Levi. Taip pat ir Čartoriskio sūnų Vladislavu Čartoriskiu. Ir jisai su pakankamai didelė nuostaba pastebi, kad tarp legionierių yra ir keli šimtai žydų tautybės asmenų. Tai yra buvusi Rusijos kareivių, žydų, kurie tapo belaisviais ir paskui įsirašė į Lenkijos legioną. Ir šaltiniai iš tikrųjų ne visai sutarėm, ar tai jam, ar tai Armandui Levi. Didesnė tikimybė, kad Armandui Levi. Kilo mintis suformuoti čia iš žydų kilmės karo belaisvių, o taip pat iš Osmanų imperijos žydų legioną, kuris būtų pagalba, nu, tikra pagalba kariaujant prieš Rusiją, kad ir Osmanų armijos sudėtyje, galbūt Prancūzijos armijos sudėtyje, kaip išeitų. Idėja iš tikrųjų iš praktinės pusės nebuvo tokia ir baila, netgi atvirkščiai buvo ganėtinai protinga idėja, kadangi iš karto buvo užmėgsti ryšiai su Rothschildu atstovo Konstantinopolyje Izraeliu Landau, buvo užtikrinta galimybė gauti pinigų legiono formavimui, atsirado netgi norinčių į tą legioną stoti žydiškos kilmės prancūzų karininkų. Bet Mickevičiui tai buvo žymiai rimtesnė problema. Kadangi legiono idėja tiek smarkiai jį ne tiek sukrėtė, kiek parodė galimybę. Galimybę giliai mistinę galimybę. Kadangi jo idėja buvo tokia. Jeigu žydai įsiverštų į užkariautąją Lenkiją, kad ir su Osmanų vėliau, nesvarbu su kokia, ir paprasti valstiečiai pamatytų, kad štai žydai kariauja. Ką tai reikštų? Tai reikštų, kad jie įtikėtų pergalę, galutinę pergalę, nes štai žydai rizikuoja savo gyvybę, jie kariauja ir be abejo visa tauta, tiek valstiečiai, tiek bajorai prisijungtų. Bet dar ir kitas dalykas. Tai yra žydų karinis vienetas,
ir žydų kelionė į jų pažadėtąją žemę. Kadangi Mickevičius į kritikams visada atsakydavo, kad yra misinė priežastis, kodėl žydai pasirinko gyventi Lenkijoje tokiu didžiuliu kiekiu. Ir ta priežastis buvo ta, kad žydai visada yra vedami Dievo balso. Vadinasi, jeigu jie nebeturi galimybės gyventi pažadėtoje žemėje, jie renkasi tą vietą, kur Dievo balsas yra stipriausias. Tai šiuo atveju žydai tampa papildomų argumentų Lenkų išskirtinumui. Taigi, šiuo atveju, jeigu žydai kaip vienas kovoja toje pusėje, be jokios abejonės, tai būtų pati puikiausia proga Dievui įsikišti ir tą pergalę dovanoti, kadangi štai išrinktosios tautos kariauja tarpusavyje. Ir čia jisai išvysto trijų tautų unijos idėją. Ja, jisai vystys savo laiškę vyriausiai dukrai Marijai. Tai yra, kaip unija su Lietuva pavertė respubliką galingą kariškai, taip unija su Izraeliu, kuri vat galėtų vat čia per šių legionierių karių kraują būti sukurta realiai, taip jinai galėtų sukurti respubliką, kuri būtų galinga ir dvasiškai, kadangi žydų dvasiškumas įeitų į tą pačią respubliką lygiai taip pat kaip lietuvių karingumas, kada jis įėjo į ją. Ir lygiai taip pat tie žydai būtų tiek pat žydai ir lenkai, kiek kad lietuviai yra ir lenkai vienas. Nes Mickevičius atmetė idėją, kad žydai turėtų sulenkėti. Arba kad žydai turėtų gyventi tarp Lenkų. Ne. Jo idėja buvo pilnai žydas ir pilnai Lenkas. Lygiai taip pat, kaip, pavyzdžiui, pilnai lietuvis ir pilnai Lenkas. Be prieštaravimo, bet misinėje vienybėje. Tai dėja, bet Mickevičius mirė nesugebėjęs įgyveninti legionų idėjas ir teisybę pasakęs greičiausiai nebūtų pavykusi bet kokiu atveju, kadangi Osmanų imperijos valdžia, nepaisant mandagių išsisukinėjimų, greičiausiai nebūtų leidusi rizikuoti tam, kadangi būtų bijoję, kad toks legionas galėtų įsisukti prieš juos pačius ir, aišku, Jeruzalę pasiimti. O tokios idėjos jau pakankamai sklandė iki tokio lygio, kad net ir Rothschildas už didžiulę paskolą galbūt galėtų tapti Jeruzalės princu. Ar panašios idėjos tokių, be abejo, mano imperiai smarkiai prisibijojo. Taigi, tiek galbūt apie Adomo Mickevičio ir jo idėjas apie Izraelį. Dabar norėčiau dar truputėlį pašnekėti jo kilmės klausimu. Tai yra, pirmiausia, tai atsirado kaip Mickevičiaus politinių priešų pareiškimas, diskredituojant jo idėjas. Na, be abejo, jisai vadins Izraelį vyresniuoju Lenkijos broliu ir panašiai, kadangi pats gyvė žydas. Tai toks kaip atmetimas jo idėjų. Bet ne tik tai tai, ne tik tai tai. Po kurio laiko ir viešiau šios idėjos ėmė sklandyti jau po Mickevičiaus mirties per Ksaverą Branickį. Jisai buvo iš esmės jo vaikų vienas iš globėjų ir labai žymus mylėtojas žydų kultūros, tiek žydų poezijos, tiek ir žydų filosofijos ir apskritai filosemitinės pakraipos asmenybė. Na, taip pat jisai buvo ir Krasinskio svainis, bet visi emigracijoje buvo smarkiai susiję. Čia, aišku, nieko ypatingai keisto. Jisai knygos įvadė parašė
Be kita ko, kad jam neva Mickevičius buvo sakęs, kad jo tėvas yra tikras mazūras, o motina jo yra žydė, ir kad jis labai didžiuojasi tuo, kad yra pusiau lenkas, pusiau žydas. Aišku, kaip mes gerai žinome, jo tėvas nebuvo mazūras, bet tai buvo iš esmės nukreipta į Branickio pasmerkimą bendro antisemitizmo tarp Lenkijos emigracijos, kad štai parodyti jūs visi vat, mėgstate Mickevičiaus poeziją, bet ar jūs nesuprantate, kad štai jūsų mėgstamas poetas yra žydas ir jeigu jau taip, tai galbūt nereikėtų žydų taip smarkiai ir smerkti, kaip jūs darote. Kita pakraipa, iš kur tas sklido, tai be abejo buvo carinės Rusijos slaptosios tarnybos. Tai yra 1883 metais pasirodęs Osipo Antonovičio Pšalevskio memuaruose idėja, kad iš tikrųjų tai ne tik Mickevičius, bet ir Slovackis, ir Šopenas, visi be abejo yra žydai. Tai buvo iš esmės propaganda nukreipta į Rusijos okupuotų teritorijų, tai be abejo Lietuvos, Baltarusijos, dabartinės Ukrainos žmonės, kad pademonstruoti, kad vat, Lenkijos kultūra yra žemesnė, žydų kilus ir žaidžiant jų pačių antisemitizmu, kad parodyti, vat, štai, žiūrėkite, jūsų Lenkų žymusis poetas, Lenkų žymusis kompozitorius, tai vėlgi visi žydai. Juos galima nurašyti, o štai pavyzdžiui, mūsų rusai daug šaunesni, galbūt jūs labiau norite surusėti, arba bent jau atlenkėti, tai kad kitas kultūras pasirinkti. Tarpukariu šitas klausimas taip pat egzistavo ir be abejo buvo labiausiai išpopuliarintas Mateušo Masejis knygos, kur Lenkai žydų kilmės, kur be kita ko buvo įtrauktas ir Mickevičius, Tavianskas taip pat ir daugybė kitų. Vis dėlto tuo metu Eusebijus Lopatickis jau buvo pakankamai smarkiai patyrinėjęs Naugarduko dokumentus ir matęs, kad Adomo Mickevičiaus protėviai vis dėlto greičiausiai nebuvo žydai, nes susiformavo kelios tokios hipotezės rimtesnės. Taip, viena iš jų buvo, kad Adomas Mickevičius yra kilęs iš frankistų. Buvo atrasta, tai yra tų pačių frankistų, iš kur buvo kilusi jo žmona. Tai yra, buvo atrasta tokia Ana Majevska, apsikrikštijusi žydė, kuri susituokusi su Turkijos žydu Hileliu. Ir galbūt galėjo jisai apsikrikštyti kaip Motiejus. Ir štai jiedu turėjo tapti Adomo Mickevičiaus seneliais. Dar kita hipotezė buvo, kad jisai yra kilęs iš 1768 metais įkilminto Josefo Ježio Majevskio, Polocko žydo, kuris gavo gulbės herbą. Bet jau tarpukariu buvo įrodyta, kad Majevskiai, iš kurių kilusi Adomo Mickevičiaus motina, turėjo kitą herbą. Tai yra seno arklio herbą. Na, bet vis dėlto klausimas buvo pakankamai ilgą laiką išlikęs. Ir labiausiai išpopuliarintas 10-ajame praėjusio amžiaus dešimtmetyje su Jadvygos Maurero knyga Iš svetimos motinos, kur jinai apkaltina Lenkijos istoriografiją antisemitizmu ir slėpimu tiesos ir kelia tiek šias hipotezes, tiek ir kai kurias kitas, kaip būtų galima pritempti. Tai jos pagrindiniai argumentai buvo tokie labiau filosofiniai, tai yra, kad štai jisai
naudoja hebrajiškus motyvus savo poezijoje, kad tas pats 44 yra hebrajiškai užkoduotas. Ir be abejo tai, kad iš svetimos motinos, užsienietės motinos, turėtų simbolizuoti tai, kad jo motina buvo žydė. Aišku, jau prieš ją buvo, žinoma, daug logiškesnė hipotezė, kad už to šifruojasi jo motinos vardas – Barbara. Barbara, tai nuo Barbarus, be abejo, reiškia svetimas užsienietis. Kadangi šiaip Mickevičius labai, labai mėgo naudoti tokių vardų šifravimą. Jis jį taiko daugybę kartų savo Lenkų tautos ir Lenkų piligrimysės knygose. Bet vis dėlto klausimas dar galėjo būti paliktas iki Baltarusijos mokslininkų atėjimo į šį klausimą. Tai yra tokių mokslininkų kaip Sergejų Rybčakovą, kuris atsekė Majevskių genealogiją iki pat 17 amžiaus vidurio. Ar taip pat visai jau šviežius tyrinėjimus iš 2016 metų Zmicero Jurkevičiaus, kuris jau sudėjo paskutinius taškus ant jį, suradęs ir krikšto metrikas, tiek Adomo Mickevičiaus, dievų ir taip buvo žinoma, tiek ir senelių, tiek ir prosenelių, ir gerai atsekęs Adomo Mickevičiaus kilmę. Bet kokiu atveju šis kilmės klausimas nėra mano labai mėgiamas, kadangi jis apskritai iškreipia pačią idėją Adomo Mickevičiaus, kadangi Adomas Mickevičius visus savimi mėgino vienyti tautas į tą jo įsivaizduojamą tobulą uniją. O tuo tarp jo tautybės klausimas ne tik tai tarp žydų, bet taip pat ir tarp lietuvių ir lenkų, lietuvių, lenkų ir baltarusių, tampa konflikto priežastimi ir aiškinantis, koks ten kraujas teka jo venomis, tampa daug, daug svarbesnių negu kokios idėjos jisai propagavo visą savo gyvenimą. Tai štai, tai mano nuomonė ir pozicija jo kilmės klausimai yra tokia, kad taip, jo kilmė yra pakankamai aiškiai ir apie ją šnekėti yra įdomu, kadangi tikrai, tikrai įdomus veikėjai yra jo protėviai. Štai jo dėdė skolų išmušinėtojas ir bendrai banditas Bazilijus ir jo senelis iš motinos pusės, kuris 1794 metais vadovavo bajoriškam antpuoliui, labai beje panašiam į tą aprašytame ponę Tadę. Ir tikrai tyrinėjimas jo šeimos istorijos labai neblogai parodo gyvenimo realijas tos smulkesniosios bajorijos, apie kurią gal kiek mažiau kalbama negu apie jų turtingesniosios magnatus brolius. Tai tas be abejo įdomu, bet nėra tiek svarbu, kokios jisai tautybės, kiek tai, ką jisai rašė, ką jisai galvojo. Ir šiaip Mickevičius yra žmogus tiek didelis, kad jo gali užtekti visoms tautoms tame tarpe ir žydams, ir lietuviams, ir lenkams, ir baltarusiams. Tai gal tiek. Jau papasakoti. Labai ačiū, Eduardai. Kviečiu visus, kurie pažiūrė šitą įrašą, rašyti klausimus, komentarus, nurodytų elektroniniu paštu ir taip pratesti diskusiją šiomis pandemijos sąlygomis. Ačiū, Eduardai. Ačiū visiems, kurie dar žiūrės. Na, žinau, reikia tokių redagavimų, tvarkymų. Pono Tado recepcija
apskritai paėmus, kaip ir paties Jenklio recepcija buvo labai nevienoda. Kai kurie, kaip pavyzdžiui, Adomo Čartoriskio asmeninis sekretorius, ką tik perskaitęs pono Tadą šviežiai rašo savo dienoraštyje, kad koks nuostabus personažas yra tas žydas Jenkelis. Pasigavęs tokio tiesiog išbučiuočiau. Bet kaipgi poetas galėjo padaryti, kad nes, kaip gaila, kad poetas nepadarė taip, kad tokį nuostabų vaidmenį paskirti kokiam nors krokoviečiui ar net vilniečiui, o būtent atidavė žydui. Kiti, kaip pavyzdžiui, Kiprianas Norvidas, vertino savotišką satyrinį aspektą Jenkelio įtraukimą į poną Tadą. Tai yra, kad kūrinys iš esmės tada skirtas išsišaipyti iš neveiklios ir savo smulkiose reikalose paskendusios bajorijos, kad štai tarp jų visų vienintelis tikras patriotas yra žydas. Dar kita interpretacija Jenkelio yra per masoninę simboliką, kadangi jo dvikarčiamos aprašytos vartojant kai kuriuos masoninius simbolius. Tai yra minima ir karaliaus Saliamono šventykla, ir našlės sūnus Hiramas. Ir taip galima būtų interpretuoti, kad jie už Jenkelio slypi masonų ložės lyderis ir kad jisai yra lygtais karalius Saliamonas, o tada kunigas Robakas. Kitas pozityvusis personažas veikiantis gaunasi kaip Hiramas ir kad dvi karčiamos yra simbolis buvusio pasaulio ir naujojo pasaulio. Dar kita interpretacija, pakankamai populiari, kad dvi karčiamos, kurios laiko, jos viena simbolizuoja Senąjį testamentą, tai yra senoji karčiama, kuri yra aprašyta panašiai į šventyklą ir kuri yra laikoma iš pilies teisės. Jis yra senasis testamentas, nes yra po teisę ir senoviško, o tuo tarpu naujoji karčiama, kuri jau nebepriklauso įstatymui, interpretuotųsi kaip naujasis testamentas. Ir tai dar vienas parodymas, kaip Lenkai ir žydai sugyvena kartu viename ir būtent Jenkelyje sugyvena, kadangi Jenkelis visomis prasmėmis yra ne žydas tarp Lenkų ir nesulenkėjęs žydas, bet būtent tuo pačiu metu ir tikras pamaldus žydas su visais žydo atributais, tame tarpe ir buvimu rabino pavaduotoju, ir tikras Lenkas tuo metu, kad štai jisai pirmasis sugrojo Dombrovskio mazurką. Jisai įkvėpė vienybei savo koncerte visą bajoriją. Jisai atneša žinias iš Napoleono kariuomenės. Tai štai ir galima daugybę interpretacijų prikurti. Eduardai, galbūt galima asmenybę Adomo Mickevičiaus pamėginti susieti su tuo laikotarpiu vyravusiam apskritai požiūrės nuotaikom laikyseną žydų atžvilgių su platesniu kontekstu bajorijos, nežinau, valstietijos, intelektualų, literatų, su tais studentų, profesūros akademinės ratuose. Apibendrinus, kokia buvo žydų atžvilgių. Ir dažnai iš tavo pasisakymo atrodė, kad tarkim Mickevičius būtų tam tikras semitofilas ir net dar daugiau įžiūrėjęs ypatingą vaidmenį, ypatingą reikšmę istorijoje, kurią turi įgyvendinti Izraelis plačiaja prasme, na, reiškia ir jo Izraelio idėjos nešėja žydai. Tai turbūt ir paties Adomo Mickevičiaus gyvenimo eigoje tos pažiūros kažkaip evoliucionavo ir
Ar galima būtų trumpai nusakyti, kaip ir kiek jos buvo konflikte su tais visais kontekstais, per kuriuos jisai ėjo savo biografijoje? Iš tikrųjų, tai taip, jį būtų galima pavadinti filosemitu. Ir pagrindinis lūžis jo gyvenime tai yra jau net keli. Bet šiuo klausimu tai išskirčiau jo susidomėjimą žydiškojų misticizmu. Jis liko filosemitas, bet jis tapo filosemitu, bet jo filosemitizmas yra nukreiptas būtent į tą senovišką, dvasingą, mistifikuotą, tokią labai smarkiai mistifikuotą žydiškumo supratimą. Taip jis labai domėjosi kabalą ir taip jisai labai smerkia, turbūt labiausiai smerkia tuos žydus, kurie atsižada savo žydiškumą. Pavyzdžiui, savo paskaitose skiria nemažą dėmesį Spinozai ir jo filosofijai. Jeigu Spinoza, jo nuomonė, būtų gyvenęs senesniais laikais, kai žydai buvo persekėjami, tai tada jis būtų be abejo atsigręžęs į Jehovą ir būtų buvęs tikras žydas. Bet vat, jo deistinė filosofija tampa savotiškai išdavystė, kaip apskritai modernizmas žydams tampa savotiškai išdavystė ir nusisukimu nuo to grinai mistinio supratimo žydiškumo. Jis nebuvo labai didelis fanas talmudizmo ir ypatingai nebuvo didelis fanas rabinato ir apskritai įstatymo. Jo žydiškumas buvo dvasingas, kabalistinis žydiškumas. Prie to dar prisideda jo santykiai su frankistais, kurių jis turėjo pakankamai nemažai. Ir šiaip, jis buvo filosemitas, bet jis labai specifinio pobūdžio. Tai nėra taip, kad jisai tiesiog mėgtų žydus kaip tokius, ar mėgtų visą žydų kultūrą kaip tokią. Jis turėjo labai specifinį vaidmenį, paskyręs ją ir labai specifiškai vertino, kas yra teisingas jo supratimo žydiškumas ir kas yra neteisingas. Bet čia lygiai ta pati jo pozicija buvo, pavyzdžiui, ir katalikybės klausimo. Jis labai buvo didelis antiklerikalistas ir irgi vertino tą giliai misticistinę krikščionybę, kuri yra labiau artima San Martenui ar kabalizmui, negu kad tai oficialiai bažnyčios pozicijai. Taip be abejo yra kitas problematiškas klausimas, yra, kiek Mickevičius jau buvo kataliko. Mano kuklia nuomonė, ne tiek smarkiai daug. Po savo įėjimo su martinistais Sankt Peterburge, greičiausiai taip niekada ir nesugrįžo į pilną katalikišką ortodoksiją. Nors tautų pavasario metu ir mėgino tą padaryti. Išpažindamas savo nuodėmes per audienciją pas popiežių, tuomet kada jis už Italijos susivienimą buvo. Bet vis dėlto jis niekada nesugrįžo į ortodoksiją ir šiaip Mickevičius ėjo savo keliu. Jis nepripažino ortodoksijos nei tarp katalikybės, nei tarp Izraelio. Jis, pavyzdžiui, žymiai labiau vertino Lenkijos žydus kaip tokius konservatyvesnius ir dvasingesnius, negu tuos prancūziškus žydus, su kuriais jis susipažino ir kur jo asmeninis sekretorius buvo Armandas Levis. Kadangi jie jam buvo praradę tą žydiškumą, o su tuo pačiu ir savo misiją. Tai yra žydas, kuris nevykdo savo istorinės misijos, nustojo savo praktiškai išduoda Dievo valią. Praktiškai jo orientacija į tokį mistinį religijų lygmenį netrukdė jam šaipytis tiek iš rabinų, rabinato arba, nežinau, žydų pirklių, kiek iš kunigų, kurie irgi ne visada buvo dorybės pavyzdžiai. Tikrai taip, tikrai taip. Jo religinės pažiūros evoliucionuoja, bet evoliucionuoja ne tiek smarkiai. Jis kaip ir buvo mistiku, taip ir liko mistiku visą savo gyvenimą, nuo pat savo įėjimo į mistikų ratą jaunystės laikais Peterburge, iki pat jo
Tiesą pasakius, ar iki pat mirties yra labai ginčinas klausimas, kurio galbūt aš neliesiu, bet praktiškai visą gyvenimą. Ir taip, jo tikėjimas bendrai paėmus yra ganėtinai smarkiai palenktas į judaizmą dar ir tuo, kad jisai tikėjo labai smarkiai į teurgiją. Tai yra, jog žmogus gali išprovokuoti Dievą veikti. Bergždžias dalykas yra laukti, kol Dievas pats darys. Ir tai yra labiau iš tikrųjų judaistinis ir kabalistinis požiūris negu katalikiškas. Tadangi katalikiškoje filosofijoje iš principo Dievas pats nužengia į žmogaus širdį. Dabar žmogui tai reikia tik tai jį priimti. O tuo tarpu judaistinėme supratime yra truputėlį ne taip. Dievas taip duoda kryptį per įstatymą ar misiją, bet tai žmogus turi eiti į jį. Ir Mickevičius labai smarkiai į tai buvo orientuotas, kad negalima būti tiesiog taip. Per savo veiksmus gali išprovokuoti stebuklą. Stebuklą, kurį jisai pats išpranašavo vėlinėse su 44-uoju. Žmogus, stebuklas, kur tikėjo, kad Tovianskis sukels. Kadangi jo tiek susižavėjimas Tovianskiu, tiek nusivylimas juo išėjo iš to, kad Tovianskis turėjo būti tasai pažadėtasis mesijas, kuris sukurs tą stebuklą. Stebuklas nebuvo sukurtas. Dėl to, kas kaltas? Kalbas greičiausiai metodas, kadangi nedaug laiko praėjus Mickevičius mėgina kitą metodą sukurti stebuklą. Tai yra Lenkų legionai Italijoje. O gyvenimo pačioje pabaigoje vėlgi iš naujo mėgina sukurti stebuklą. Tai yra, jeigu Dievas įsikišdavo įvairiausiuose dalykuose, kaip mes iš Biblijos žinome, tai kaipgi Dievas galėtų praignoruoti tokį dalyką, kai va žydus lyg makabėjus, kaip visai prašo, kad legionas bus naujieji makabėjai, kaip galėtų Dievas neparemti jų, kaip galėtų Dievas neparemti Lenkų legionų Italijoje, kada jie eina skeldami, kad laisvėm tame tarpe ir Izraelį. Taigi, Mickevičius tikėjo, kad žmogus gali sukurti stebuklą, išprovokuoti Dievą veikti. Ir tuo jis iš tikrųjų buvo ganėtinai smarkiai nuėjęs nuo ortodoksijos tiek vienos, tiek kitos pusės. Bet gal netgi arčiau judaistinio suvokimo negu tokio ortodoksinio katalikiško. Čia tokie imlūs teologiniai klausimai, ar ne, apie kuriuos galima būtų atskirai diskutuoti, ir tai vyksta ir šitais žydų metais, žinau, štai judaikos skyrius ir tyrinėtoja Aušra Požeraitė šitą teurgijos klausimą kabaloje ir Gaono įnašą šitą atskirai nagrinėjo. Žinau, kad tai labai, labai plačios sritis. Tikrai taip. Ačiū, Eduardai, dar kartą.